daug kas sako, kad tu jo tiek pasiekiai, tu kaip Hammeris esi jau šokio pasaulyje, bet man šiaip atrodo, kad tik viskas prasideda. Aš esu Jeva, sportinių šokių šokėja, choreografė, daugelio televizinių projektų dalyvė ir nugalėtoja. O partneris yra Marijanas. Staniulienas. Staniulienas. Esu choreografas režisierius. Sportiniai šokiai man yra tikrai sudėtinga, nes esu daug laisvesnis kaip asmenybė, o čia yra daug suvaržymo ties technika, ties laikysenom, ties kai kuriais dalykiais, kas man yra įprasta ir reikia mokintis iš naujo. Šiandieną balionų kilau pirmą kartą, šiaip mano viena iš didžiausių baimė yra aukštis. Man patinka tobulėti. Man patinka iš savęs reikalauti. Tokių dalykų, kurie mane dar augina. Morning vibe. Pagalvojau, nei prisisegi, nei čia ką, kaip čia